Labas rytas. Pirmoji kelionės diena. Važiuojam į Ningbo. Iš Ningbo stoties į Šanchajų. Tai ta bus vieną Šanchajų. Ir tada varysim į Seulą. Aurelijos cibulus. Cibulus. Einam iki metro ir važiuosim viešbutį. Tariam savo viešbutį. Baig patogu buvo taip pat metro. Išlinom iš metro, einam pavalgyti savo mėgstamiausią restoraną, kai esam, arba Pekine, arba Šanchajų Cheesecake Factory. Ką valgysim? Skanaus, cheesecake'o. Aišku, desertui cheesecake'as bus. Vesitas. Gražus Starbucks'as. Kokios duris. Na, jau atėjo mūsų užkandukai ir gėrimai. Aurelijus pasiruošęs ir mainai. Žiauriai daug žmonių čia visą laiką. Nu ką, ragaujam? Šaunam, Dovilė. Ir grietinė, normali, reikia namo parsivežti šitą grietinę. Skaniai, wow. Atėjo mūsų maistas. Wow, dydis. Kokia Dovilė, kokia lėktė, wow. Atėjo mūsų main daddy, cheesecake'as. Excited? Aš irgi, girdami darbą. Kaip šiūtiesi? Pavalgė. Nepakeliu. Aš jau nepakeliu, jau apie tave. Ir kaip to jautiesi? Aš tai, dieve. Ant tiek pilvo skauda, kad per prievartą valgiu. Nes gaila palikti. Pavalgę nusprendėme aplankyti vadinamą Former Friends Concession Šanchajų. Čia buvęs toks rajonas, kur gyveno turtingesni žmonės ir bandė viską sukurti prancūziškų stilių. Tai čia toks vienas žymiausių pastatų. Pavok Prancūziją, man ne. Matot, kiek žmonių? Gerai, kad atvedžiau. Nieko neipatinga. Siaura gatvė. Smagai, čia kiek siaura mes tą gyrą prisipirkt gali. Nu, ką mes prisipirkom? Tai galimus. O čia va gražiau būtų. Ką mes prisipirkom, Dovilė? Dar nieko, bet visko yra. Buvom trumpam grįžę iš pasivaikščiojimų visų į viešbutį palisė. Aurelijus tripa vonioji pagulėt. Aš varau šiek tiek apsipirkt prieš kelionę į Seulą. Vieni kedai suprieša, tai vat reikėtų kažką pasižiūrėti. Eisiu į tą Nanjing Road, tokia žymiausia Šanchajaus gatvė, kaip Kauno Laisvės alėja. Tikėjausi, kad bus žmonių dabar tiek tiek, tai nelabai. Wow. Nu jo, bet ko galima tikėtis. Populiariausia gatvė šitą miestą. Toks mėnulis padarytas, žydintai, delfiniai tokia lėšauka. Gerai, jis atrodo.
Nu, policija tai čia nežinau, kas 10 metrų stovi, visi įsitempę vyrai prie perėjos reguliuoja eismą, kad žmonės pastovi neitų, reguliuoja ir mašinos galėtų pravažiuoti. Populiarioji gatvė nuotraukom, nes viskas kaip Amerika atrodo apšviesta taip geltonai. Parod, gal tą Nanjing Road bandysiu eit į prekybos centrą, gal kažką ras. Tai mes sakot, manau, kiek žmonių greit pavargstama, taip sunku eit visur kamštai, visi koja už kojos, kažkur nori greičiau, tai neįmanoma. Susakė maistelę į namus. Šiek tiek teliką žiūrim. Mūsų vaizdas pro langą iš viešbučio. Visai fainas į parkelį, čia taip pavadinasi People's Park. Išsikrausiam iš kambarį. Vaikštau čia po centrą. Rodysiu, kokia eilė prie mūsų viešbučio, čia taip vadinasi Deli. Žmonės vakar, nežinau, laukia kokias valandą, dvi prie jos, nes va, čia turbūt labai populiaru. Važiuosi Maglė traukiniu. Pagaliau yra aš excited. 50 RMB. Tai čia yra... Kiek čia litais? 7 eurų. O kiek litais? 24. 24 litai. Eikti savo, eikti savo. 15 ar pusą. Ledai kainuodavo 2 litas. Kur varvėdavo grietinė nuo jų. O prie rūsų iš viską peikam būdavo. Kaip greit varo eikti savo. Geriuko ribas to permušo. Viskas. Greičiau už geriuką važiuoja oficialiai šitas trukinį. Bet tikrai kai greit lekia. Ką patinka? Labai patinka. Pagaliau technologiją kažkokią naudojamės. Geras laikti savo, kai greitai. Magnetas, kad nestabilus.